Labas rytas. Nu, miegas buvo kaip ir neblogas, bet mažokai, keista. Nors miegau be žadintuvo, bet vis tiek. Prabūdau anksčiau. Tai žodžiu, tokios naujienos dėl Osorno ugnikalnio. Pasirodo, kad jį kopti. Nu, aš žinojau, kad jis yra iš tiesų visą jo pusę ugnikalnių yra apsnygę, ledas. Ir aš žinau, kad reikia kačių. Bet pasižiūrėjau, kaip kiti kopė be ledkirčio, be šansų iš tiesų, nes yra labai daug stačių vietų, kur nu, tau tiesiog reikia ledkirčio. Tai pasižiūrėjau miestę, Porto Varas yra parduotuvėlė tokių visokių dalykų ir tikiuosi ten dirbs ir užsuksim nusipirkti. Nes šiandien šitas mažas labai mieselis, šiandien nieko nėra, tai va. Jau susirinkau savo rūbus, kuriuos reikės išskalbti, tai nuvešiu iš karto va, priduoti rūbus ir tuo pačiu varysiu tą kitą miestą, čia nais už 30 km nusipirkti ledkirtį. Ir tada rytoj kopsim jo sorno. Jo, tai šiandien toksai pusiau čilas ir reikėtų nusipirkti man keptuvėlę, nes aš keptuvėlės kažkaip neėmiau kelionę, ką aš žinau, nelabai aš kažką kepu. Ir kaip tik čia nais vakar vaikinukas padovanojo man, jisai čia nais pagavo pats upėtakį prigaudė ir man filė padovanojo, tai įmečiau šaldiklį, tai būtų fainai išsikepti ir būtų fainai dar pažvejoti šiandien, tai pamatysim, pabandysim, ką čia mes galim padaryti šiandien. Štai skalbykla open, okay. Tai žodžiu, beveik 4 kg rūbų, tai kaina 10 eurų išskalbt. Sakė, 3 valandą bus done. Šiaip net taip radau, kur mašiną pasistatyt. Pravažiavau parduotuvė dirba, tas gerai. O kiek žiūrėjau, jų website jie turi šitų ledkirčių, tai matysim. Tai va, du ugnikalniai. Šitas, į kurį vakar įkopiau, Kalbuko. 1,1 km. Ne, ką čia aš maišau. 2 km 3 metrai ir Osorno 2 km 400 su trupučiu. Šitą darysim rytoj. Volkanika Outdoors. Ok. Čia turėtume kažką rasti. Sí, mejor. O si no, en caso de que no pueda, trae la plantilla, por ejemplo, de un carril de. Esa ordena no va a estar. Vamos a tener que. Hola. Hola. Tai va, yra du variantai, arba 150 eurų, arba virš 200 eurų. Nu, biški brangoka, kaip dėl vieno dviejų kartų. Tai galvoju, gal važiuoti iki Porto Monto. Ir tenais yra Andes Gerso kita parduotuvė. Ir ten, man atrodo, jie turi pigesnių. Čia kaip ir pakeli pusvalandis kelio. Tai gal nulėks. Gražus centriukas. Toks sutvarkytas. Turistinis. Vėl Porto Montas. Nepaleidžia mane šitas miestas.
nuvaro Andes Gear parduotuvė, ten mažai nu, ta prasme, ten yra šansų, kad raščiau, bet vis tiek, ten tas Andes Gear nėra didelė parduotuvė. Tai 50-50. Niekad gyvenime nemaniau, kad taip desperadiškai ieškosiu ledkirčio. Hola. Te ayuda en algo? I want to ask you, how for ice access? Ice access. Ice axe. So only have this one, right? Yes. No, actually, para el hielo, 60. Na štai, buvo verta važiuoti Porto Monto, 60 eurų, vietoj 150 eurų. Tai vos ne šimtukas eurų skirtumas. Aišku, kur kas paprastesnis, bet tai, nu ką man čia reikia kažkokio blatno. Nes šiaip tais, jeigu ten jau žiūrinti kainas, tai ten titaniniai šitie ledkirčiai, ten 2, 3, 5, 8, 9, 100 eurų, 1000 eurų. Aišku, ten jau pro lygis ir panašiai, man čia tokio nereikia. Nu ką, viskas, pikeksas yra, nusipirkau dar truputį vaisių, iš keptos vištos nusipirkau pietums. Dabar šaunam tiesiai į kempingėlį, nes jau pas jūs vakarėja, o aš noriu greičiau susimontuoti vlogą, kad ramiai kelti, ne naktį, ne vidurnaktį. Ir šiandien aplankysim moterį, kuri gyvena Čilėje ir užsiema savo konditeriją. Tai man Viktorija nurodė jos duomenis, kontaktus. Tai va, man bus tenais, jinai apsistojo sporto varę, o aš 30 km už jo. Tai dabar pavalgau, pasidarau savo darbus, paskui susipažinsim. Gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. Greitas topas. Noriu pasižiūrėti į savo ugnikalnį, kurį rytoj kopsiu. Lembački kaip įdomiai, nes šiaip visa šita pusė, jeigu matot va viršūnį, jinai dažniausiai būna apsnigta. Ten būna sniegas. Nes jeigu čia nais truputį žemiau pažiūrėtume per patį, va dabar centriuką filmuoju, tai ten yra toks keliukas, yra tokia bazė. Toj bazė palieki savo automobilį ir tada va tą breuną. Taip, taip, taip ir užkylį. Tai va čia nais daugiausiai reikia, kačių reikia ir šito ledkirčio. Bet panašu, kad labai nutirpė, arba senai snigo. Bet šiaip čia dažnai jisai būna apsnigtas, tai. Vaizdelis tai kosmosas. Nu, noriu kulšies, ane? Sakė, kol buvau išvažiavęs, pradėjo kapoti mano batoną, kurį buvau pasidėjęs. Tai įdėjo batoną į tinkliuką. Nu, apetito. Ane, pukštuk.
gražus paukščiai. Va, suvalgiau vištelės, sumontavau vlogą palapiniai, nes ten buvo šilčiau. Tada visur gaudžiu čianais internetą, visai neblogą pagavau, padėdamas telefoną ant čianais. Ir tada čia dar jėmiau ir netyčia krito telefonas, nukrito ant stalo. Ir... Bam, suskilo. Ir esmė tame, kad suskilo ne apsauginis stikliukas, o pagrindinis stiklas po apačią. O apsauginis stiklas viskas veikia. Viskas, jokių brėžimų. Bet va, pagrindinis stiklas, tai pabirėjo biškį. Nu, bet viskas veikia, viskas good. Tai va. Nu, teks tvarkytis, kai grįšiu iš kelionės. Padedam toliau į vietą, kad keltų vlogą. Na ir kol kelia vlogą, einam parodysim, kur čia iš tiesų tas kempingas yra, kokioje gražioje vietoje. Kai taip čia apsistojau, kažkaip nepagalvojau. Paskui galvoju, šiandien va, bekeldamas vlogą ir sėdamasis, reikia visgi apsidaryti, kas čia plačiau per teritoriją ir koks tas kempingo visas dydis. Tai pamačiau, kad nu čia daug gali apgyvendinti žmonių, daug palapinių, daug keliautojų ir priekyje daug vandens. Nu, aš žinau, kad šitas miestelis yra prie ežero, bet nemaniau, kad taip arti. Plius dar ta saulutė tokia, žmonės deginasi, žiauriai nice. Žiūrėkit, koks nice vaizdelis atsiveria. Step by step, truputėlis po truputėlio. Bum! Kai nice! Žiauriai. Kai vaizdelis, valgai vakarienę su Osorno ugnikalniu. O žmonės maudosi. Man irgi reikėtų nueit nusimaudyti. Žiauriai gerai atrodo. Tai va, tokiam kempingėlį ir gyvenu. Bet reikia dabar įkelt vlogą ir tada važiuosim pas tą moterį susipažinti. Nu ką, tu atvažiuosim. Tu yra 8. Darbo pabaiga. Visi papiko, lekia. Aš ir lekiu. Tik man dar darbas nesibaigė. Gerą dieną. Lembački, pusę kilometro paklaida. Nuo mepso. Jo, rodo, kad... Aurimas. Vaida, malonu. Malonu. Į pabaigą? Jo, jau 8. Bet įdomus darbo laikos, nuo 4 iki 8, ne? Jums taip geriau? Tai yra La Once Chilena. Tu kalbi ispaniškai, supranti? La Once Chilena tai yra kaip, pavyzdžiui, pas ispanus La Merenda, girdėjai, kaip pavakariai. Ai, pavakariai. Aha. Tai pas juos, vat, tam... Ai, pikas. Tam laikui ir yra pikas. Daroma. Jo, jie valgo, sakykim... Po darbų jau čia gaunasi toksai. Tortukus, jo. Tortus, saldumynus, arba avokadus su duona. Tai nuo ryto iki pietų realiai nėra gyvybės. Jo, aš atidariau gruodį iš ryto, bet tikrai buvo, nu, žinai, tyla ir pagalvo, paskui ne, reikia kažką keisti tvarkaraštį. Ir dabar daug geriau. Mhm. Daug geriau. Įdomi, tai pačiai, okio, ketvirtą, nes jo. Aš atvažiavau čia nais 12 ar 1. Tada galvoja, tai varau tada pirkti... Bet tu ne čia tada atvažiavai, ne? Ar čia buvai? Ten, kur ir Google Maps'as rodė, nes Google Maps'as rodo ten tą firmą. Man rodo, kaip čia lehuota. Jo. Daro... Nes aš kaip paspaudžiu directions iš Facebook'o, tai buvo tenais numeta. Jo. Kaip tau čia sekasi? Nu gerai, jau mėnesiukas. Jau mėno? Jau mėno, jo. Nes aš atskridau 17. Vasario. O tai jau 18, jo dabar jau ką. Vakar mėno. Jau 19 Lietuvoj.
Kiek būsi dar? Dar du. Vienas yra lietuviškas, manau, tortas. Šitas brownis yra. Tai viską pati ir gaminate, ne? Jo, aš pati gaminu. Gali man sakyti, tu, žinai. O tai jau senai? Čia mano... Čiliai. Aš kaip keturi, čiliai. Keturi metai. Čiliai. Tai dar nėra daug. 2017 sausį atvažiavau. Atostogų vieną mėnesį. Atostogų? Aš čia va mėnesį pravažinėjau ir čia supranti, kad reikia ne 3 mėnesių, o 3 metų, kad viską pamatytum Čiliai. Žiauru, čia tiek šalis, visko. Graži šalis. Labai, labai. Nuo dykumos iki... Iki pietų. Iki nu, pasaulio ledynų, krašto. Ledynus, jo. Biškį mačiau ledynų, jo. Nereali šalis. Pirmą yra ką pamatyti. Čiliai, ne? Kaip? Pirmą kartą. Pirmą kartą ir apskritai pietų Amerikoje. Tai man čia viskas taip nauja. Ta kultūra, kalba. Tu angliškai su visais. Jo, ir su Google Translatoriu. Koks tau įspūdis, Čilėje? Nu... Ką, žinau, žmonės draugiški, tikrai, tokie svetingi, sakyčiau. Aišku, gal dėl to, kad aš europietis, čia sunku irgi pasakyti dėl to. O pati gamta, tai kosmosas šiandien. Aišku, dar šiaurė nebuvo, tai dar ten dar kitom spalvom viskas pasirodys. Bet kol kas, va, kalnai, ledynai, po to mėnesiuko atostogų čia ir liko, ta ne? O kaip, pavyzdžiui, su viza, jums kaip darbo viza, gyventojų viza, reikia kažko? Jo, visko reikia. Čia viskas, žinau, labai lėta. Aš esu jau čia 4 metai. Mano viza tą metų pasibaigė, laikina. Jo. Paskui aš pradėjau daryti jau nelaikiną. Ir dar jie vis daro, kai prasidėjo pandemija. Čia, žinau, biurokratija yra tokio lygio, nu, ten įsivaizdžiui. Panašiai kaip Vokietijai, turbūt. Vokiečiai labai irgi biurokratai, ten visur popierėliai. Bet jie tiesiog, nu, tempia laiką, jie nieko nedaro. Aš jau tas manjana, tęsiaš manjana, ten... Manjana. Tai po šiai dienai aš dar ir neturiu savo galutinės vizos. Dar vis tiek laukiu, kada jie man išduos. Nu, bet svarbu neprisikabinėja, ta prasme, leidžia gyventi, daryti verslą. Bet aišku, jeigu nebūtų mano vyro čiliečio, tai aš nežinau. Per jį daug ką sutvarkau. Nes kai esi, žinai, be dokumentais, su pasibaigusiais dokumentais, tai daug ko negali padaryti. Jo, toks izoliuotas. Nu, bet jau, po 4 metų jau iš geriau. Pirmi metai aš buvo sunkus. Dar kalbą išmokti. Jo, reikėjo išmokti, nes aš važiavau atostogų, tai niekada nemaniau, kad man reikės ispanų kalbos, aš kalbėjau 4, dabar jau 5 ispanų, bet, nu, olei grasės, žinojau daugiau nieko. Tai panašiai kaip aš. Nu, tai va. Jo. Ir pirmi metai buvo sunkus dėl kalbos. O šiaip mes su Fulio Europoje susipažinom, kruiziniuose laivuose būdirbom. Ir aš atvažiavau atostogų mėnesiui ir pasilikau su tuo lagaminu atostogų. Ir niekada negrįžau dar į Lietuvą. 4 metai. 4 metai dar nebuvot Lietuvoj? Eina savo. Labai noriu už šį vat rugpjūtį grįžti. Nu, jo. Tai priklausys nuo pandemijos. Jo. Nuo daug ko, bet jau labai, nu, jau reikia. Labai noriu. O tai iš kokio miesto? Aš esu iš Alytaus, iš Dzūkijos. Iš Alytaus, Dzūkija. Aš iš Kauno. Iš Kauno. Jo. Aišku, bet po vidurinės aš baigiau, gyvenau visą laiką Vilniuje. Ai. Tai čia gimiau Dzūkiją, kiek aš. Tuos vėliavėlės. Ir Čilės. Čia vėliavėlės. Nu ir po biškį žino. O tas viso šalis, ką jis reiškia, viso šito šalis? Jis reiškia, šiaip šitą futraką aš pirkau iš Julio sesers. Čia buvo jos idėja. Jinai darė ten kažkokius sumuštinius, kompletus ir taip toliau. Ir jinai čia išsirinko tas savo vėliavas šalyse, kuriuose jinai buvo arba turi draugų. Aha. Ir kadangi aš esu jos, kaip čia švagerka, kas? Jo.
Tai jinai va, mano garbiai įklyjavo Lietuvą. Supratau. Va tokia yra istorija. Tokia istorija, vėlė. O šiaip gardu, pavadinimas tai iš to, kad Dzūkijos. Dzūkai sako gardu, žinai, nu tipo skanu, gardu. Jo. Tai va, gardu produktos, todėl ir, nes jiem čia tipo skambio, jo. Gardu. Gardu, labai gražiai skamba, nu tai palikau gardu. Fainai. Tai va, tokie, žinai. Tai žodžiu, šalia ir gyvenat savo darbuojatės. Du kilai, man nereikia netgi į Puerto Varas važiuoti. A. Viską susikraunu buvo į sunkvežimiuką ir grįžtų namo. Ryte gaminu. Piko nėra. Gerai, patogu. Sėkmės tau. Gerai, ačiū. Gerų darbų. Ačiū. Užlaikiau čia jūs. Tai viskas atėjai. Susikraunu, užrakinu ir važiuoju namo. Jo. Aš ir man čia apie valandėlį. Dabar gal visi greičiau. Dabar nebus Puerto Varas to trafiko. Jo, jo. Tai dar kokią. Kie minučių. Tai jo, jeigu visi greičiau. Jo. Dar kelią. Sėkmės, kad nebereiktų tau draudimo. Gyvybės. Kad jo, aplankyti viską ir grįžk sveikas gyvas. Ir mačiau, kad merginos Santiago ten sustikti kažką ten planuoja. Gal vyno išeisti. Nu ten jo, ten jos rašė, kad ten kažką ten daro, bet sakau, aš tai vėjas, tai ten turbūt, kad neužsibūsiu ir ten nelauksiu. Nu jei pataikysi. Nebent pataikysi, tai, jo, pataikysi, jo. Tai... Va, kai iš šiaurės jau po tų šiaurės ugnikalnių jau grįžinėsiu, tai aš jau biški laisvesnis būsiu, bet aš nežinau, kiek aš jau laiko turėsiu iki skrydžio lėktuvo. Nes ten tie ugnikalniai, ten, tarkim, vienas ugnikalnis, ten Ogos del Salado savaitę laiko, tu jį... Kopi, tai ten labai tas laikas irgi ten neguminis. Iškris ten koks irgi mėnesiukas vien šiauriai. Tvarkoj. Ką? Malonu susipažinti. Sėkmės. Jo. Ačiū labai. Tai kontaktus turiu, jeigu kas. Jeigu ką rašyti. Jo. Iš kokios juodos dienos. Iš juodos kilės. jo. Jo, okei. Okay. Tvarkelė. Gerai, dėkui. Sėkmės tau, kad viskas reiktų kuo puikiausiai. Nustengsiuos. Nu ir kad policija nepagautų šiandien. Bet tik pasirodo, tu nori prašyduoti, tai... Nu, nuovadoj būtų bairis pasėdėt. Paskui ryte turbūt išleistų. Ryte išleistų. Bet tada jo sorną vėluočiau. Nu, tai geriau, kad apsėtum be šitą. Jo. Gerai. Gerai, Aurimai, čiau. Gerai, dėkui, čiau. Rytoj pravers šitas žaisliukas, turbūt. Tai va tokios pažintys su tautiečiais, žiauriai smagu. Ir ką? Turiu dar naujos kompanijos atvažiavo. Aš irgi eisiu apsitvarkyti ir turbūt dar eisiu pasižiūrėti kitų žmonių keliautojų, kurie kopė į Osorno ugnikalnį trekus, prokurėjo ir panašiai. Reik biški per kompiuterį pasanalizuoti jų Garmino failiukus, kad pats rytoj neblūdyčiau. Ir dar gal šiandien vlogą sumontuosiu, kad rytoj nereikėtų po ugnikalnio. Tai jo, rytoj laukia ugnikalnėlis. O dabar einu ilsėtis. Gerams vakaro, ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus.